Putrada Ekadasi. Putrada Ekadašis. The Ekadasi that gives a good son. Ekadašis, kuris duoda Son. sūnų. And it's also known as Pavitropana Ekadasi. Taip pat jis žinomas kaip Praditropana Ekadaši. It means the Ekadasi that silk garlands are offered to the Lord. Tai yra Ekadašis, kai siūlomos girliandos viešpačiui. And there are no difference between the Ekadasis of the light fortnight and Ekadasis of the dark fortnight. Ir nėra jokio skirtumo tarp Ekadašių, kurie būna vidurdienį prasideda ir vidurnaktį. Both of them are auspicious. Abu šie laikai yra palankus. And it purifies anyone. Ir apvalo kiekvieną. There are stories that even if your job and your occupation and life is very degraded, Yra istorijų, kad netgi jeigu jūs dirbate ir jūsų tas darbas yra labai degraduojate dirbdami tame darbe. there are extremes given. Tokie duodami pavyzdžiai kraštutinumų. Stories have how prostitutes or thieves and rogues and murderers, if they did Ekadasi, meaning they dedicated 2 days every year completely to the Supreme Lord, of every month. Pavyzdžiui, yra istorijos kaip prostitutės arba plėšikai ir žmogžudžiai, jeigu jie laikydavosi Ekadašio, tai yra 2 kartus per mėnesį paskirdavo dieną viešpačiui. What that meant was in the Vedic culture Tai buvo vedų kultūros laikais, vediniais laikais. was a lot more than just fasting from grains and beans. Ir tais laikais Ekadašiai buvo ne tik tai badavimas ir susilaikymas nuo grūdų ir ankštinių kultūrų valgymo. Bhakti Visrambha, Jiva Goswami mentions about it. Bhakti Visrambha Jiva Goswamis kalba apie tai. In Anuched 299, Anuched 299 and 300. 239 metais. Anuched is just text numbers, it's just a delineation of text. Atsiprašau, čia yra 239 tekstas. So what it said was, on Dasami, the day before Ekadasi, one would eat once. Ir ten sakoma, kad dieną prieš Ekadašį reikia valgyti tik tai vieną kartą. And then they would stay up all night hearing and chanting. Tada visą naktį klausytis ir kartoti šventus vardus. And Ekadasi, they would hear and chant all day long. O per Ekadašį visą dieną vien tik tai klausytis ir kartoti šventus vardus. And they would eat nothing Ir nieko nevalgyti. except Harinam and Bhagavatam and Harikatha. Išskyrus Harinamą, Bhagavatam ir Harikatha. Then on the breakfast time, Tada kitą dieną jau pusryčių metu they would simply take some Charanamrit or something like that. atsigerti Charinamritos ar kažką panašaus. Because if they didn't eat anything, then you don't need to eat any grains. Nes nevalgė nieko ir nevalgė grūdų. And then they would just continue hearing and chanting and worshiping the Lord, etc., until their normal time of eating. Ir tada toliau vėl kalbėti apie viešpatį, kartoti šventus vardus iki to laiko, kai bus pietų metas. And on Dvadashi, the day after Ekadasi, they would eat only once and they would not sleep in the day. Ir ta Dvadaši, tai yra diena po Ekadašio, jie valgydavo tik vieną kartą ir nemiegodavo. And that's pretty surprising. Tai labai atrodo nuostabu. When you read that, you're doing the mathematics of it. You're thinking, my God, this is 2 days with no food, no sleep, and no worries. That's surprising, Skaitydami mes labai nustembame, kaip taip gali būti 2 dienas nevalgyti, nemiegoti ir jokių neturėti dėl to rūpesčių. But that is not as surprising as the next shloka. Bet sekantį šloką viską paaiškina.
The next shloka says, if they can't do that, not a very substantial devotee. Sekantis šlokas sako, jeigu jie negali laikyti šitų principų, tai nėra labai rimti bhaktai. Look, we can't even come up to the standard of our grandfather devotees. Taigi mes negalime laikyti standartų, kurių laikėsi mūsų seneliai bhaktai. They were very determined. Jie buvo labai ryžtingi. Whether it was household life, whether it was moral principles, whether it was work. Ir šeimos gyvenime, ir moraliniuose principuose, ir dirbdami. Very determined. Buvo labai ryžtingi. So much so that by the time they're in their 90s or like that, and they look at their grandchildren, when these old people are 90 years old and they look upon their grandchildren, Kai jie jau buvo tokie ryžtingi, kad kai jiems buvo 90 metų ir žiūrėjo į savo anūkus, they're so disgusted with the moral principles or the quality of their grandchildren that they're happy to die. jie buvo tokie nepatenkinti tą pašlyjusią moralę savo anūkų, kad jiems buvo laimingi, kad jiems jau reikia mirti. What to speak of the ISKCON Swamis, that's like 16 generations away from us. Ką kalbėti apie 6 Gosvamis, tai 60 kartų prieš mus jie gyveno. So when you look at that shloka that Jiva Goswami wrote, Ir kai pasižiūrime tą šloką, kurią parašė Jiva Gosvamis, it's like shocking. tai mus šokiruoja. You start to think, even the best devotee that you probably personally know is probably a joke in comparison to them. Netgi pats griežčiausias bhaktas, kurį jūs ko gero pažįstate, tai būtų tik tai juokas palyginus su to, ką rašo Jiva Gosvamis. We got nothing to be proud about. Todėl mums nėra ko didžiuotis. Some devotees think, like I mentioned last night, that we have to change our conception of what constitutes normal devotional service. Kaip aš vakar sakiau, kad bhaktai turėtų iš naujo pergalvoti, ką laikome normalia atsidavimo tarnystė viešpačiui. Because in ISKCON, early ISKCON, we thought 16 rounds, preach, be, responsible, be friendly to all living entities. Nes, pavyzdžiui, senajame ISKCON'e mes sakydom, kad 16 ratų pamokslauti, būti draugiškams visom gyvom būtybėm. And it also means, of course, doing your duty as a householder or a brahmachari or in any ashram that you live in. You have to do your duties, your domestic duties. That cannot be refused. Ir žinoma, atlikinėti savo pareigą pagal ašramą ar šeimoje, ar kaip brahmachari, kiekvienas turi savo pareigas. Tas pareigas reikia atlikinėti. But irregardless of your station in life, your ashram, your position in life, Bet nesvarbu, kokią jūs pareitį užimate gyvenimą, kokį ašramą ar kokią gyvenime vietą užimate. we accept things that are favorable to serve Krishna Turime priimti dalykus, kurie palankus Krišnai, tarnauti Krišnai. if our relationships are giving us liberation. Jeigu tie santykiai duoda mums išsivadavimą, If our relationships are not giving us liberation, then they're simply dragging us into degradation. o jeigu santykiai su kitais žmonėms neduoda mums išsivadavimo, tai reiškia, jog mes tik tai degraduojame nuo to. So literally, when you look at the tradition, Ekadasi meant not just simply a 24-hour thing, but it actually meant a 3-day commitment. Ir Ekadašis, jeigu pasižiūrėtume tos raštus, reikšdavo ne tai, kad 24 valandas badauti, bet 3 dienų nuosprendį tokį. And when you look at the Sanskrit and you start to think, well, what was their village life like? Ir paskaičius sanskritą pradedi galvoti, kaip tada atrodė tas kaimo gyvenimas tais laikais. That empowered them to do that. Kaip jie galėdavo taip daryti 3 dienas. The idea is that in at least rural India, that Hari Bhakti Vilas and other scriptures were written in. Ir bent jau tai reiškia žemdirbių senovės Indijoje, kurioje buvo parašyti Hari Bhakti Vilas ir kiti kūriniai. Then there was a lot of
community support. Visuomenė labai palaikymas buvo iš visuomenės pusės. Festivals, everybody did it together. It wasn't an individual nuclear family thing. Everybody did it. Visi viską darydavo kartu, tarkim, ruošdavo šventes ir panašiai, net ne tai, kad atskirai švesdavo šeimose, bendrai. This means you had, it wasn't like, oh, rats, Ekadazi's coming, I can't eat grains, and it wasn't what you're losing. Ir negalvodavo žmonės, kad jie kažką praranda nuo to, kad ateina Ekadašis, aš negalėsiu valgyti grūdų ir panašiai, negalvodavo taip. Because the other 14 days or 28 days of the month, you in household life, you were very busy. You didn't get a chance to be with your friends. Nes kitas 28 dienas, kurios ir nėra Ekadašiai mėnesio dienas, jie visą laiką dirbdavo, jis per daug užsiėmė būdavo, kad negalėdavo pabūti su savo draugais. So if you had an opportunity to be with your friends, you took it. Ir jeigu tik tai pasitaikydavo progą pabūti su draugais, bendruomenėje, tai iš karto jie pasinaudodavo. And all of the festivals of the year, whether it was worshiping demigods or worshiping the Supreme Personality of Godhead, was an opportunity to meet your friends in the village. Ir visi tie per visus metus išsidėstę festivaliai, ir pusdievių garbinimo, ir viešpaties garbinimo, ir Ekadašiai, tai būdavo galimybė susitikti su draugais. It wasn't what you lost. Ir žmonės nesijausdavo, kad jie kažką praranda. It's what you gained. Jie kaip tik galvodavo, kad labai daug atranda ten apsilankę. You have to measure it in that characteristic. What have I gained? Ir galvodavo, mes irgi turėtume galvoti, ką mes nuo to gavome, kokią naudą gavome. The idea of it is that there was a big commitment that they had different kirtaneers, different qualities of people who could sing. Ir buvo toks susitarimas, kad būdavo tam tikri kirtanijos žmonės, kurie mokėdavo dainuoti gerai. They had dramatists. Kiti, kurie statydavo spektaklius. They had different lecturers. Kiti, kurie skaitydavo paskaitas. And I asked one old Gaudiya Vaishnava in Vrindavan last year. Vieną kartą aš paklausiau praeitais metais seno Gaudiya Vaishnavo Vrindavane. Because part of Kartik Vrata in Vrindavan was one of the fifth limb of that Vrata is Jagaran, stay up at night on Kartik, in the month of Kartik. Nes vieną Kartikos mėnesį, viena diena yra, kai reikia nemiegoti visą naktį. It didn't say in the Sanskrit how much. Whether it was the whole, some people did it the whole month, some people did it a couple of days, some people did it now and then, it didn't say. Sanskritų nesakoma, kiek laiko per Kartikos mėnesį reikia nemiegoti. Kiti žmonės sako, kad visą mėnesį, kiti, kad vieną dieną. So you're curious. Ir mes nustembame. It's just like ragas, like in some traditional Indian bhajans, they give a raga. You should sing it according to this tune. Kaip pavyzdžiui, indiškoje muzikoje, ragose, duodamas tam tikras tonas ir pagal reikia dainuoti. But nowadays, because of Kali Yuga, quarrel and hypocrisy and pressures on westernization and things like that, nobody learns how to do those things anymore. Bet šiais laikais, Kali Jugos laikais, vakarų civilizacijos įtakoje, niekas nebesimoko, kaip tai daryti. So because it's not done, nobody knows how it was done. Kadangi niekas jau to nebedaro, tai visi jau pamiršo, kaip tai buvo daroma seniau. So when you look at it, you see that in the Sanskrit or the Bengali, or like you look at it and you go, nobody can do that. Throw it over your shoulder. Forget it, Todėl mes paskaitome sanskrito ar bengali kalba tos aprašymus, kaip anksčiau švesdavo tas šventes ir galvojame, kad vis tiek niekas dabar taip nedaro ir metame per petį tą knygą. But you look at it and you go, wait a minute, should we forget it? Bet mes galim pagalvoti, negi turime visą tai pamiršti. I mean, like, for example, Chaitanya Mangal by Lochan Das Thakur, bhajans about Gauranga. He mentions clearly that different tunes are to be sung. Pavyzdžiui, Lochan Das Thakuras Chaitanya Mangala kūrinyje rašo, kad yra tam tikri
melodijos, pagal kurias turėtų būti gėdama. And I showed it, the Bengali manuscript, to a Bangladeshi kirtanier. Ir aš parodžiau tą raštą vienam iš Bangladešo kirtanijai, tam dainininkui. Do you recognize the name of this tune, this raga? Ar šita melodija tinka ragai? And he goes, look, what to speak of knowing how to sing the raga? This is the first time I even saw the name of the raga. Ką tu kalbėjai apie tai, kaip kalbėti ragą, aš pirmą kartą išgirdau iš viso tokį pavadinimą tos ragos. So, this is what happens when Kali Yuga advances. Štai kas atsitinka, kai Kali Yuga progresuoja. And the old generation die off. Ir sena karta miršta. Bhaktivinoda Thakur is referring in 1869 to a kirtan style called Manohar Shahi, the kirtan style that captures the mind. Bhakti Visrambha Madhava 1869 metais minė tokį kirtano stilių, kuris paliečia protą. And that style, there are three kinds of style, of which one style is no longer extant. Ir yra trys būdai kirtano, trys stiliai ir vieno iš jo jau nebėra. And nowadays, it used to be very much common in Bengali culture and Oriya culture. Ir dabar Bengali kultūroje ir rytų kultūroje tai labai bendras dalykas, visur tai vyksta. But the villagers no longer sing. Vykdavo tokie kirtanai, bet kaimiečiai jau nebedainuoja jų. They think only old people, only Brahmins, they sing, but nobody else sings. Tik tai seni žmonės, brahmanai, tik tai jie dainuoja, šiaip jau kiti visi nustojo dainuoti. Now those people who know how to do that, they're in their 80s and 90 years old. Tie žmonės, kurie žino tą stilių kirtano, jiems 80-90 metų. One devotee disciple of Radhanath Swami, who's a music major, young boy, and he said, I'm studying from people that are 80 and 90 years old. Vienas Radhanath Swami mokinys, jaunas vaikinas, jis sakė, kad jis mokosi iš tų 80-mečių, 90-mečių. So they had a whole different outlook and definition of what is real. Pas juos visai kitoks realybės suvokimas. Just like I wanted to, yesterday I mentioned it. Vakar aš tai minėjau. That, I was saying that some new disciples, ladies, they got kids. And as soon as they have a child, it just throws their whole world into a mess. They can't figure out, how am I supposed to chant? How am I supposed to be a devotee? All I know is that I got to be a mother, and this kid is demanding 24 hours a day. And I don't have a break, Aš kalbėjau apie moteris, kai jos turi gimsta vaikas ir tada jos pasineria į tą vaiko priežiūrą ir sako, kaip man dabar kartoti džepą, kaip man užsiimti kitą veiklą, kad dabar 24 valandas vaikas reikalauja mano dėmesio. So they think that, well, all right, our vows to the fire, our vows to the spiritual master, our vows to the deities, throw that to the wind. I have this child, and that is the most important thing. Ir jos pradeda galvoti, kad mano priesaka prieš dvasinį mokytoją, pasižadėjimas prieš tą aukuro ugnį, kad visą tai reikia pamiršti. Dabar aš turiu vaiką ir tiesiog pamiršiu visus tos savo pažadus. Later on, I'll beg forgiveness. I'll try to do it better in the future. O vėliau ateityje aš paprašysiu atleidimo, kažkada ateityje pradėsiu vėl sugrįšiu prie to. And I thought, wait a minute. There's got to be a better way of doing it. Aš pagalvojau, palauk, jau turi būti geresnis būdas, kaip tai padaryti. So, if you're not married, as I never was, then how in the hell do we know? Jeigu jūs nebuvote vedęs, pavyzdžiui, aš nebuvau niekada vedęs, tai iš kur aš galiu žinoti? We don't. So therefore, all right, we'll ask some of my god sisters that are 60 years old. How did you manage it, Dėl to aš pagalvojau, kad reikia paklausti savo Dievo sesers, kuri 60 metų, ir paklausti, kaip tau pavyko su to susitvarkyti. And they go back in time and they tell you how they did it 30 years ago. Ir jos pagalvoja, sugrįžta atgal laiku ir prisimena, kaip jos tai darė prieš 30 metų. 35 years ago, ISKCON was a different place, they said. Bet prieš 30-35 metus ISKCONas buvo visiškai kitoks. Nowadays you got 3-4 people in the temple.
and you've got everybody else living outside, working, maintaining. This is reality. O šiuo metu ISKCONas yra toks, kad šventykloje gyvena 3-4 žmonės, o visi kiti dirba darbus, gyvena šeimose. 35 years ago, wasn't like that. Prieš 35 metus taip nebuvo. So the ladies, they told me, our kids was just part of our service. We did all our service. We preached, we cooked, we took care of the deities, we went out on Sankirtan, and our kids just happened, Ir dėl to jos sako, kad reiškia, mūsų vaikai buvo dalis mūsų tarnystės, mes eidavom į kirtanus ir dalyvaudavom, reiškia, puošiant altorių ir vaikai kažkaip kartu užaugo. Then I thought, it's a byproduct of household life, Putrahinam griham shunyam in Sanskrit. If you don't have a kid, your household life is a waste. That's what Sanskrit. Ir sanskritų sakoma, kad vaikai tai yra kaip ir produktas šeiminio gyvenimo, kad jeigu neturite vaikų, tai neturite šeimos gyvenimo. So, we had a kid, but, it wasn't important. What was important was preaching, That's what they said. Jos sako, kad mes turėjome vaikus, bet mums svarbiausia būdavo pamokslavimas. But some kids, they really didn't like it. Bet aišku, kai kuriems vaikams tai nepatiko. I have some younger generation kids that are really complaining. Yeah, we didn't get enough love when we were a kid. They say like that. Pavyzdžiui, pažįstu tokius baktų vaikus, kurie sako, kad taip, kai mes buvome vaikai, mes negavome pakankamai tėvų meilės. One younger generation kid, who is now a mother herself, told me that. Viena tokia baktė, kuri šiuo metu yra jau mama pati. We're determined. We're going to make sure that we have good, loving relationships with our devotees. And what about sadhana? Sadhana iti sadhana. In Sanskrit, sadhana iti sadhana. Your eternal wealth is your spiritual practice. Sadhana? Chanting? What's that? Ir jis sako, kad, reiškia, svarbiausia mums, kad būtų meilės santykiai su vaikais. Ir aš paklausiau, kur tada sadhana. Jis paklausė sadhana, kas ta sadhana? They say like that. Jie taip sako. So I said, look, you might have had pain when you were a child, but you have to throw that out the window. You have to forget that. You're a mother now. You have to be an example for your kid. And your kid is watching you and your husband. They want to see, what kind of devotee are you? Ir aš pasakiau jai tada, kad gerai, gal tu vaikystėje ir patyrei ir nusiminė dėl to, kad tėvai nedavė tau tos meilės, bet dabar tu turi visą tai pamiršti, dabar tu turi pati vaiką ir tavo vaikas, reiškia, žiūri tave kaip į pavyzdį ir tu turėtum rodyti jiems pavyzdį. That lady, that Mataji, was very philosophical, very smart kid. But I thought, yeah, you got pain in your heart. Yeah, but you haven't got time for that. You're a mother now. You haven't got time for feeling pain. Ir ta Mataji buvo labai filosofiškai nusiteikusi, ji buvo linkusi diskutuoti, bet aš pasakiau jai, kad gerai, tu turi kažkokią nuoskaudą iš seniau likusią, bet dabar tu esi mama ir tu nebeturi laiko, kad tam nuoskaudą išgyventi, pamiršk apie tai. So I asked my 60-year-old god sisters, how did you manage when you were a young girl? When you're 25 years old and you had your kid. How did you manage? Ir aš paklausiau savo Dievo seserų, kaip jums pasisekė, kai jūs buvo 25 metų mergina, kaip jums pavyko užauginti vaikus? We did it. Mes paprasčiausiai tai padarėme. Yeah, but can you tell me how you did it? Bet pasakykite, kaip jūs tai padarėte. Not only me, but so many girls. I never heard one girl complain. I haven't got time to chant my rounds. Nope, we did it. Ir jos sako, kad ne tik aš, bet ir kitos visos, nei viena nesiskundė, mums užtekdavo laiko, kad sukartoti savo ratus ir mes tai tiesiog padarėme ir viską. But how did you do it? Bet kaip jūs tai padarėte? They said, we would get up at 2 o'clock in the morning. We would take a bath. Our kid is snoozing. That's liberation. Mes atsikeldome 2 nakties, maudydomės ir ten vaikas miegodavo ir tuo metu, reiškia. When I joke like that, we love these kids when they're asleep, and the ladies go shake their head. Yup, we know all about it. That's when we chant our rounds. Yup, we know all about it. Ir yra toks juokas, kad mes mėgstame savo vaikus tuo metu, kai jie miega. Ir moteris, reiškia, linguoja galvom, kad mes žinome tai, kad kartodavom džepą tuo metu, kai jie miega. We love these kids when they're with the grandparents. Yep, we know all about it. We know all about it.
Taip pat, kad mes mėgstame savo vaikus, kai jie palikti seneliams. Irgi moteris linksi galvom, kad mes žinom. When I want to find out, see, I have a friend of mine, a Russian friend of mine, married to my disciple, that's living in Mayapur right now. Ir aš turiu draugą Rusijoje, kuris, reiškia, vedė mano mokinę, gyvena Majapūrė. She's on her second child, in the oven. Ir dabar turi 2 vaikus jau. And so I said, first one's not expensive enough? You're not spending enough money for the first one, you know? Kai gimė antras vaikas, aš paklausiau, ar jums neužteko išlaidų su pirmu vaiku? They're chanting now and then. They're chanting japa now and then. The mother is chanting now and then. Bet jie kartoja džapą ir prieš tai kartoja ir dabar, kai tos vaikus turi, kartoja mama. Now sometimes they do bounce back. You know, when their kid is 4 or 5, you know, then they'll go back to chanting their rounds. They realize that, wait a minute, you know, and they come back. Kartais, aišku, žmonės augina vaikus ir po to, kai vaikai užauga 4 ar 5 metų, jie sugrįžta atgal prie tos mantros kartojimo. One scholarly god sister of mine, she said, if they fail to chant, then later on it's very difficult to resume chanting once you gave it up. The mother of the children. If they give up the chanting, then later on it will be very difficult for them to resume the chanting. Ir sako dar kiti, reiškia, autoritetai, kad jeigu vaiko mama kažkada nustoja kartoti, kai augina vaiką, tai vėliau jai labai sunku vėl pradėti iš naujo. So that's interesting. Ir įdomus momentas tai yra labai. But I asked this god sister, this scholarly god sister, Ma, how'd you do it? Bet aš paklausiau tos savo Dievo sesers, o kaip tau pavyko tai padaryti? She went back in time. When I asked her the question, she's like thinking 30 years ago. Ir reiškia, kai aš paklausiau to klausimo, jį pasinėrė į prisiminimus. I had my kid when I was 40 years old. Aš vaiką turėjau, kai man buvo 40 metų. Very dangerous time for a lady to have a child. Labai pavojingas metas moteriai turėti vaikų. Yeah, and I had to breastfeed that kid every hour on the hour. Woo! Ir aš maitindavau jį krūtimi kiekvieną valandą. And I was selling books at the same time. Ir tuo pačiu metu platinau knygas. And while I was breastfeeding my child, I chanted my japa anyway. Ir tuo metu, kai maitinau vaiką krūtimi, aš kartodavau džapą. And it took me all day long to chant my 16 rounds, but I did it. Ir man visą dieną užimdavo, kad sukartoti 16 ratų, bet aš vis dėlto tai padarydavau. And it was not only me. I know so many ladies that had kids and they all did the same thing. Ir tai nebuvau tik tai aš tiek daug turėjau pažįstamų moterų, kurios taip pat elgėsi. But what I mentioned last night and what I have to do research more. Ir apie ką aš kalbėjau vakar ir ką aš norėčiau dar patyrinėti labiau. I'm going to ask this Russian devotee in Mayapur to do the homework for me. Aš paklausiau to savo pažįstamo rusų bakto Mayapūrė, kad atliktų namų darbus tokius. You go approach some old Bengali Vaishnavi, 90 years old, like that. Paklausk senos Bengalijoje Vaishnavi, kuriai 90 metų. And at that and her generation, kids was like 8, 10 kids, that's normal. Nes jų kartoje buvo normalu turėti 80 vaikų. But that generation, normal was also 1 lakh, which is 58 rounds. That was also considered normal. Bet toj kartoj irgi skaitydavosi norma, kad kartoti 64 ratus. You chanted 16 rounds, that was, an emergency, but you were pretty fallen. 16 ratų būdavo galima kartoti, tai tam tikrais atvejais, avariniais atvejais, bet laikydavo, kad tai didelis nuopolis. And you had to cook for your husband and you had to wash the cloth and there was no question of complaining. That was Bengali culture, Taip pat Bengalijoje moteris skalbdavo, virdavo valgyti šeimai ir nieko nesiskūsdavo, tokia buvo Bengalijos kultūra. So what I'm going to have to ask them is that, Ma, how did you do it? Ir aš noriu, kad jis paklaustų, suradęs tokią matadžią iš tų senų laikų, kaip jums tai pavykdavo padaryti. I have one old lady that I know, that I met. She was 79
when I saw her in Fiji 3 years ago. She's 82 now. Aš prieš 3 metus buvau sutikęs tokią matažį Fidži salose ir jai dabar yra 83 metai. Her own guru referred to her as his mother. Ir jos guru net ją vadina savo motiną. Because she was really inspirational. Dėl to, kad ji labai įkvepinėjo visus. When she was the pujari of Kaliya Krishna, the deity in Lotoka, Fiji, Kai ji buvo Kalija Krišnos dievybės Fidži pudžiaris, she used to chant 108 rounds a day. kartodavo 108 ratus per dieną. And so I said, Ma, how'd you do it? Ir aš paklausiau, kaip jums tai pavykdavo. She went back in time. Ji irgi pasinėrė į prisiminimus. Well, I would wake up about 4 o'clock, take bath, wake the deity up. 3:30 like that, take a bath, wake the deity up, 4 o'clock. Aš atsikeldavau 3:30, nusiprausdavau, pažadindavau dievybę. And I would do deity worship until 7:30 in the morning. Ir iki 7:30 užsiimdavau dievybės garbinimu. Then I would put my fingers in my beads and I wouldn't take them out all day long until 1 o'clock in the morning. Po to, reiškia, She said that. pradėdavau kartoti mantrą ir neištraukdavau rankos iš to džepos maišelio iki 1 nakties. What about food, Ma? O kaip su maistu? She said, this is the food. Parodė džepą ir pasakė, kad va, čia yra maistas. And in India, there's a saying. Indija yra toks posakis. Rama nama ladua, Krishna nama gi, Hari nama khandakir, Gauri Gauri piya. That Rama's name is like a laddu. Ramos vardas yra kaip ladų. Krishna's name is like ghee. Krišnos vardas kaip gy. The Harinam is like sweet rice with crystal sugar. O harinama tai kaip saldus ryžiai su cukrum. Put it all together, drink it. Sudėkit visą kartu ir išgerkit. Bhagavatam says, Pibata Bhagavatam, Rasamalayam. Drink Srimad Bhagavatam, the elixir that rejuvenates you. Ir Šrimad Bhagavatam sakome, kad gerkite Šrimad Bhagavatam eliksyrą, kuris jūs atjaunina. This is food on Ekadasi. Štai toks yra Ekadašio maistas. So I asked her, Ma, what did you eat? Ir aš paklausiau jos, Mataži, ką jūs valgėte? She said in Hindi, Jataragni Chuprahukana. That means in Hindi, it means the food that keeps your fire of digestion pacified. Ir jis pasakė kažkaip indišką frazę, kuris reiškia, kad tai maistą, kuris patenkina virškinimo ugnį. You know what that means? Ir ką tai reiškia? That means you take a little bit and just pop it in your mouth. Reiškia, kad paima trupinėlį ir... Shut up, leave me alone. Just take something and pop it in the mouth. Truputį trupinėlį reiškia... Leave me alone. I'm chanting. Leave me alone. That's what it means. This means Harinam was more of a food than anything else. That's what it was. Tai reiškia, kad harinama buvo pagrindinis maistas. I was like, woo. When she said that to me, I went, woo, like that. Kai jis tai pasakė, aš labai nustebau. Then in 1976, her husband had bypass surgery, quadruple bypass surgery. Ir 60 metais jos vyrui darė 4 kartus kažkokią operaciją chirurginę. That means they rip open your chest and they take veins from your legs and, they patch your arteries up, Tai reiškia, kad kraujagyslės pjausto, reiškia, atidaro. So her guru said, Ma, please go, stop the puja, please go home, take care of your husband, he needs you. Ir jos guru jai pasakė, kad nustokit dabar pudžiariauti, eikit namo ir pasirūpinkit savo vyru. Basically, it means 1 month on the bed recuperating. Bypass surgery means 1 month out of action. Ir po tos chirurginės operacijos, tai reiškia, kad bent mėnesį tas, reiškia, jos vyras turėjo gulėti lovoje. So she dropped her rounds from 108 to 54, where they're at today. To this day. Dėl to jį, reiškia, sumažinau savo tą džepos kartojimą nuo 108 ratų iki 54. I took her darshan about 3 years ago, maybe 4 years ago. Ir aš prieš 3 ar 4 metus buvau su ja susitikęs. And she said, Maharaj, Krishna's really kind. Because of old age, I fell down.
on my left side, but my right hand is free for japa. Ir jis sako, kad Maharaja Krišnas yra labai maloningas, kad senatvėje aš reiškia puoliau, bet mano dešinė ranka yra vis tiek laisva ir aš kartoju džapą. And she's surrounded by a bevy of Gujarati girls that all take shifts to watch her because she fell down. So all these young girls are going to support her and make sure she's doing good. And Gauri's business is to teach those young girls what is a human being. Sorry, I haven't understood. Jai padeda mažos mergaitės ir jos prižiūri, kad ji nenugriūtų. O jinai rodo pavyzdį, ką reiškia būti žmogumi. O ji rodo pavyzdį, ką reiškia būti žmogumi. So, we have a long way to go. What is human being? Todėl mums dar daug reikia, kad suprastume, kas tai yra žmogus. Ekadasi means, we all know, our philosophy is that we're not this body, right? You know, aham brahmasmi. We are not this body. This is our philosophy, right? Mes visi žinome tas mūsų filosofiją, kad mes nesame šie kūnai, aham brahmasmi. Ekadasi means, what are you doing to prove that you know this is true? O ekadašis reiškia, kad ką tu padarysi, kad įrodyti, kad tu žinai, kad tai yra tiesa. It's an opportunity. Every 2 weeks, your spiritual advancement is tested. What do you do to show that you know I am not this body? I belong to Krishna. What are you doing to prove it? Ir ekadašis, kas 2 savaitės yra tarsi egzaminas mums, kad mes įrodytume, ką mes padarysime tam, kad reiškia įrodyti, kad mes suprantame, kad nesame šie kūnai. And it was fun. It's not like, oh, I have to fast. Oh, I lose some sleep. Big deal. You know? Ir iš tikrųjų, ekadašis yra smagu. Ne tai, kad reiks badauti, negalėsiu miegoti. No, we get fun. We get to be with our friends. We're going to sing all night long, and we're going to worship Krishna all night long, and we're going to have fun. You know. Mes linksminsimės, nemiegosim visą naktį, būsim su draugais, garbinsim Krishną ir bus linksma. And that was the idea. Štai tokia anksčiau būdavo. So when you look at the Sanskrit, it said, even if somebody is of low class, unrespected character, Jeigu pasižiūrėtume į sanskritą, ten rašoma, kad netgi žemos klasės negerbiami žmonės, a murderer, a thief, a rogue, a prostitute, doesn't matter. If they did ekadasi, they're liberated. žudikai, vagys, prostitutės ir kiti reiškia niekšai, jeigu jie laikydavosi ekadašių, jie išsivaduodavo. Now when you look at that Sanskrit, you think, wait a minute. You know, our birth, our heritage is not exactly exalted. We need all the help we can get. You know? Ir jeigu mes paskaitome tą sanskritą, mes galvojame, kad mūsų gimimas nėra toks labai jau palankus ir mums reikia visos įmanomos pagalbos. So, what is considered normal? Taigi, ką mes laikome norma? If you're in the old days, you know, all right, if you're getting out there, if you're preaching, if you're doing college preaching, if you're doing book distribution, yeah, you can eat some fruits. It's called kopavas. Eat some fruits, eat some yogurt. Shut up, leave me alone. I'm working hard for Prabhupada, you know? Senais laikais būdavo priimta, kad jeigu, tarkim, žmogus platina knygas, vaikšto visą dieną gatvėje, jis gali per ekadašį valgyti vaisius, kad dėl to, kad jis dirba Prabhupadai, tam, kad, reiškia, skrandis būtų ramus. But reality is, very few people are actually doing that. Bet dabar Nowadays. labai mažai kas to laikosi. You can count them on your hands. Ant pirštų galima būtų suskaičiuoti. Who, then actually it was interesting. I was reading this book. It's called Dearest to Vishnu. Aš skaičiau tokią knygą, kuri vadinasi Brangiausias Višnų. It's, I have it in a PDF form for those who can read English. Turiu aš tą knygą kompiuterinėme PDF formate, jeigu kas nors norit, kas angliškai skaito. It's a translation of Hari Bhakti Vilas 12, 13, 14, 15, plus some appendixes about Ekadasi. Tai Hari Bhakti Vilasos kūrinio vertimas 12, 13, 14 ir dar kažkokių skyrių, kuriuose kalbama apie ekadašius. And it's well written, well put together. Ir labai gerai parašyta. And by a householder Sanskritist who really likes Ekadasi. That's what it is. Ten
iš to galima suprasti, kad šeimos žmonės mėgdavo kadašius. And he's in Scandinavia, by the way. Tai yra, jį parašyta yra išversta to žmogaus, kuris gyvena Skandinavijoje ir jis tikrai mėgsta kadašius. And I wrote to him and he goes, yeah, you know, Ekadasi is great. Let's just keep running, you know. Ir aš jam rašau, kad kadašius yra puiku, tiesiog toliau taip tęskime. Because no matter what we did wrong, if we keep a diary and said, yeah, next time we're going to do it this way, you know, it's like that. Then we can improve. Ir jeigu mes kažkokį pasižymėsime savo dienoraštį ir sakysime, kad kitą kartą taip praleisime kadašį, tai mes tobulėsim. Because devotional surrender and devotional commitment is what you make it. It's not what other people are trying to tell you what to do. It is what are you doing? Nes atsidavimo, tas ryštas atsidavime, tai yra tai, ką tu darai, o ne tai, ką kiti žmonės nori, kad tu darytum, o tai, ką pats konkrečiai padarai. So, Sanatana Goswami describes about the mandatoriness of Ekadasi. Why we got to do it. Sanatana Goswami aiškina, dėl ko privalu laikytis kadašą. Now, he gives like 4 or 5 Sanskrit verses from different Puranas. Why it's good. 4 ar 5 citatas iš įvairių puranų duoda, kodėl tai palanku. Now, if there's one pramanam, if there's one evidence, Ir yra vienas įrodymas. then you think, we can't be fanatical, you know, you could accept it or reject it, you know, yeah, you know, that was the old days, you know. Jeigu būtų tik tai vienas įrodymas, tai mes galėtume sakyti, kad gal čia tik tai prasimanimas, kad tai buvo senais laikais, kad mes galim dabar kitaip elgtis. And if you happen to have 2 pramanams, O jeigu yra jau 2 įrodymai, then you go, it's interesting. tada jau pradedi galvoti, tai vis dėlto įdomu. Maybe we'll explore it a little further. Gal reikia pasigilinti į tai labiau. It's French for we won't do it. We'll think about it, but we probably will not do it. Mes to nedarysime, bet tiesiog pagalvosime apie tai. If you see 3 pramanams, you start to think, wait a minute, am I missing something here, you know? Bet jeigu jau matome 3 pateiktus įrodymus, tai pradedam galvoti, palaukit truputį, gal aš kažką netaip suprantu. And if you look at 4 pramanams or 5 pramanams, you think, wait a minute. Ir matome 4-5 pramanas įrodymus, tai tada galvojame, You start thinking, kaip taip gali būti. wait a minute, maybe I should think how I can apply this in my life somehow. Po kažkiek laiko pradedam galvoti, vis dėlto gal reikėtų kažkaip tai pritaikyti tai ir savo gyvenime. Now Prabhupada says, okay, look, the 6 Goswamis, we cannot imitate them, but they are nonetheless, they are the standard bearers. Prabhupada sako, kad 6 Gosvami mes negalime imituoti ir gyventi taip kaip jie, bet jie yra standartas ir yra pavyzdys mums. Maybe you'd like to know who is exempt from fasting. Maybe you would like to know who is exempt from fasting. Gal jūs norite sužinoti, kad kam leidžiama nebadauti? Children under 8 years old. Vaikams iki 8 metų. Okay? Pregnant women. Nešioms moterims. Old men over 88. Seniems žmonėms virš 88 metų. And the sick means almost dead, you know. Ir sergantiems, kurie labai rimtai serga, beveik miršta. Everybody else fast. Visi kiti turi badauti. Now, what happens if you can't? What happens if you cannot fast? Ir kas atsitinka, jeigu mes nebadaujame? Jayadvaita Swami had a very funny, drama about it. Jayadvaita Swamis buvo pasakęs labai juokingą spektaklį apie tai. You wake up on Ekadasi morning. Yep, it's Ekadasi. I'm going to do Nirjal. Yeah, Atsibundame kadašį ryte ir sakom, šiandien ne kadašis, aš reiškia elgsiuosi kaip priklauso. And then by the time breakfast time rolls around, then your stomach starts to talk. Ir kai ateina pusryčių metas, pradeda gurkti pilvas. And then thinking, well, maybe I'll fast up to noon. Ir tada pradedam galvoti, na gal aš badausiu iki pietų tik tai. Unless I'm going out at Sankirtan. If I'm going out at Sankirtan, I'll eat some fruits. Ir be to aš einu į Sankirtaną platinti knygų, tai reikia vaisių pavalgyti. But the reality is, not very many people are doing books anymore. Bet juk dabar šiais laikais nedaug kas platina Or knygą. Harinam Sankirtan. Very few. Labai mažai žmonių, kurie gatvėje platina knygą. All right, well, maybe I'll fast up to noon. Na, galbūt aš badausiu iki pietų tik tai. But then again, if I see the pujari and he comes off the altar with those Ekadasi preparations, and I see that, what am I going to do?
Bet ką aš darysiu, aš matau pudželį, kuris eina su tais ekadaši maistų siūlyti dievybėms, ką aš tada darysiu. In this way, Jayadvaita Maharaj just poked holes in our determination. Ir tokiu būdu tai dramoje parodo Jayadvaitas Svamis, kaip mūsų ryštas pranyksta. Gee, like yesterday, during the Sadhu Sangha festival, those courageous devotees, I want to thank them all for their questions. Ir vakar per Sadhu Sangos vakarą visi čia didį bhaktį, aš dėkoju jiems visiems už jų klausimus. And they raised their hand, they said, we got this problem, we got that problem, we got the other problem. Jie kėlė rankas ir sakė, mums tokia problema turime. Do you want to hear something? If you do Ekadasi, all your problems are history. Ar norit išgirsti naujieną? Jeigu jūs laikysitės ekadašio, visas jūsų problemos pranyks. But that's a fact. How does that happen? You try it, you'll like it. Tai yra faktas ir galit paklausti, kaip tai atsitinka, bet pabandykite ir jums patiks. It says, Ekadasi means Govinda Smaranam. You have to think of Govinda all the time. That's what Ekadasi means. Ekadašis reiškia Govinda Smaranam, tai yra atsiminti Govindą visą laiką. Now Govinda says in Bhagavad Gita chapter 18 verse 58. Govinda sako Bhagavad Gitoje 18 skyriuje 54. Chaitasa sarva durgani mataprasada tadasyasi. That if you think of me in difficult times, then you can cross over all difficulties by my grace. Jeigu tu sunkiais laikais galėsi pagalvoti apie mane, tai visus sunkumus nugalėsi mano malonę. Could it be that easy? Argi gali būti taip paprasta? I asked this old Vaishnava, he's like 86 years old now. Look, tell me, how did they do it in the old days? How did they do this jagaran? Stay up all night. How did they do it in the old days? Aš paklausiau tos senos Vaishnavį, kaip senais laikais žmonės sugebėdavo per tą visą naktį, kad aš išbūti nemiegoję. He's a retired professor of Sanskrit from Utkal University. Yra buvęs profesorius sanskrito iš Utkal University. universiteto. A big, prominent university in Orissa. Iš didžiulio universiteto Orisoje. He said, what to speak of the ordinary devotees, the king of Orissa would personally set the example. Ir jis sako, kad ką jau kalbėti apie eilinius bhaktus, netgi Orisos karalius rodė asmeniškai pavyzdį. And in those days, they all had shaved heads, so they would keep a ghee lamp balanced on their head. Ir tais laikais It's a little clay deepa. Nusiskusdavo galvas ir prisilipdydavo ant galvos tokias ghee lempas. And the king, he would use ghee, but the people, they couldn't afford that, so they used sesame oil, which is mentioned in Garuda Purana, emanating from Lord Vishnu's perspiration. So sesame oil is divine. Ir karalius irgi tokią lemputę nešiodavo, bet ten buvo sezamo aliejus pripilta, nes Garuda Puranoje sakoma, kad sezamas yra dieviškas sezamo aliejus. And it was offered, the head was offered to the Supreme Lord. The head, Sira. The head is offered to the Lord. Ir savo galvą jie pasiūlydavo viešpačiui. It's also meant, Ekadasi is a day for of lights, jot, illumination. Ekadašis tai yra švitėjimo diena, tai švieselių diena. So, keeping the lamp on the head was one idea. Viena idėja buvo tai ta nešioti. But then again, after 10 p.m., when you start to flag out, your senses start to... Po 10 vakaro, kai pradedam snausti. If you start to nod out, Jeigu pradedam, reiškia, then the lamp will fall off your head and land on your cloth. And even the king of Orissa was scared about his wife, because his wife has got to wash his cloth. So the lamp on your head means it keeps you in line. I ain't going to fall asleep. I'm sorry. Jeigu, reiškia, pradėsime knibinėti miegodami, tai ta lemputė nuo galvos nukris ir sugadins drabužius, dėl to net ir Orisos karalius bijodavo savo žmonos ir it was a commitment. kad reikia sėdėti tiesiai. We ain't going to fall asleep. If I fall asleep, my wife will kill me. Jie būdavo labai ryžtingai nusiteikę neužmigti, nes jeigu aš užmigsiu, tai mano žmona užmuš mane. That was first strategy. Tai tokia strategija buvo. And the king would say, if there's any lecturing going on, it must be finished by 10 p.m.
Ir karalius sakė, kad jeigu vyksta paskaitos, tai jos turi baigtis prieš 10 vakaro. Because after 10 p.m., people's brains don't work. You know, they can't listen anymore after 10 p.m. You know, the circuits just turn off. You know, they just can't work, you know. Nes po 10 vakaro pas žmonės išsijungia protas ir jie nebegali priimti nieko, kas sakoma lekcijoje. Then he said, furthermore, the king was smart. Then after 10 p.m., you only have kirtan, only singing. Ir todėl karalius buvo išmintingas ir po 10 jie tik tai dainuodavo, kirtanas būdavo. So for those that did festivals, you know, like you all know what's happening, Janmashtami, Gaur Purnima, Nrsimha Chaturdashi, you know, work like a dog, take care of all the devotees, and you've got rounds upon rounds upon rounds to chant. Ir per tas visas šventes reiškia Festival, you know, Gaur Purnima, per Gauro Purnimą visas or, reiškia you know, didžiulis festivalis. Janmashtami, Nrsimha Chaturdashi, Janmashtami, Nrsimha Chaturdashi working like a dog, dirbdavo kaip šunys, serve the devotees. patarnaudami baktams. You take 2-3 days to prepare for that festival, you know, and you're working like a dog. You know? 2-3 dienas ruošdavosi tiems festivaliams, dirbdami kaip šunys. And you got so much, 3 days of japa you've got to catch up. Ir būdavo 3 dienos nesukartotos džepos, reikėdavo pasivyti. And you're thinking, how am I going to do that, you know? Ir mes galvojame, kaip tai padaryti. So in my early days, we had 3 unwritten rules for late night japa. Ir ankstesniuose ISKCONo pradžioje mes turėjome 3 tokias nerašytas taisyklės, kaip vėlai vakare sukartoti džepą. Now write them down. Užsirašykite jas. Don't stop moving. Nenustokit judėti, Don't stop chanting. nenustokit kartoti Don't sit down. ir neatsisėskite niekur. If you do any of those 3 things, forget it. Jeigu Your japa is toast. Forget it. išlaikysite šitų 3 taisyklių laikysitės, tai džepą sukartosite. Now, another thing this devotee, Oriya devotee, told me that after 10 p.m., you know, people are doing their job. They didn't have much energy. How long are you going to play the mridanga and the kartals and the harmonium? How long? Ir po 10 vakaro, kaip ilgai galima išlaikyti tą kirtaną, pavyzdžiui, groti mridangą kartalais? Maybe 1 hour. Galbūt 1 valandą pasakysite And then you run out of energy. ir baigsis. You got, you know, what do you got? You got 4 people, you know, kirtan group means you got a harmonium player, you got a mridanga, you got a kartal, and, you know, maybe a dancer, you know, whatever. Bus likę 4 žmonės, pavyzdžiui, tas, kuris groja mridangą, tas groja harmoniją ir kažkoks tai. And after 1 hour, you know, you're finished, you know. Po valandos viskas baigsis. So then the king was prepared for that. Okay, fine. You please sit to the side. B string comes in there. The next group of kirtaniers, you sing. Bet karalius būdavo pasiruošęs tokiams dalykams ir jis turėdavo pakeičiančias grupės, kai vieni pavargdavo, kiti atsisėsdavo ir kiti dainuodavo vietoj jų. And you stand, you know, and you enjoy the kirtan. O tie, kas dainavo prieš tai, atsistodavo ir dalyvaudavo kirtane. And then after 1 hour, they run out of energy. Ir po valandos jau ir kiti pavargdavo, irgi baigdavosi jų jėgos. The king was ready. C string, third group. Ir karalius būdavo ir tam pasiruošęs, trečią grupę pašaukdavo. And the trick was for every hour that the night goes, they are better and better kirtaniers, Ir buvo tokia gudrybė, more expert. kad kiekvieną valandą, vis tolesnę valandą būdavo vis geresni ir geresni tie dainininkai, labiau patyrę. Because I'm just a little tired. Let me sit down. As soon as you start to sit down, you go, you know, and you start to lean back and you start to, you know, like this. And then your spouse goes, the kirtan is rolling. The kirtan is rolling. Yeah. The kirtan is rolling. The kirtan is rolling, you know. Nes jeigu mes tik tai pradedame galvoti, kad aš pavargau truputį, atsisėsiu, iš karto užsnūstame ir jau pabundame, kaip kažkas mus žadina už peties, kad kirtanas dalyvavo kirtane. Kirtan is rolling. So if the kirtan is better and better through the night, then you don't have a chance to fall asleep. Let's just dance, you know. Bet jeigu kirtanas vis gerėja ir gerėja kiekvieną valandą, tai per visą naktį jums nėra jokio šansų užmigti. That is real. Štai tokia tikrovė. And Slavic devotees, people from Slavic countries, you know, you do not need a permit to dance, you know. Ir slavų šalyse, tarp slavų šalių baktų, nereikia
They don't need a permit to dance. They can dance anytime. They don't need a permit. They don't need a police permit to dance. They'll dance anyway. Yeah, let's dance. Jiems nereikia sakyti, kad šokti jie šoka, bet kada tik tai kas nors yra proga, jie visą laiką šoka. I'll give you an example. In Traditional Indian Village Life, a book written by Bhakti Visrambha Swami. Ir duosiu pavyzdį, Bhakti Visrambha Swami parašyta knyga Traditional Indian Village Life. apie tradicinį Indijos kaimo gyvenimą. He mentioned in the 1970s he was preaching in Bangladesh with Prabhu Vishnu Swami. Jis prisimena, kaip 70 metais su Prabhu Vishnu Swami pamokslavo Bangladeše. And they were asking, well, what time should we start the evening program? Ir jie klausė, kada mums pradėti vakarinę programą. Then the organizers of the program would go, when everybody gets here, that's when you'll start. Ir organizatoriai sakė, kad tada, kai visi susirinks, tada ir pradėkite programą. Because they're walking from villages 50 kilometers away, 100 kilometers away, and they just slowly trickle in, from 7:30 onwards. Slowly they come in and sit down, and when the room fills up, start the program. Nes jie renkasi iš viso aplinkinių kaimų, ten po 100 kilometrų nuvažiuoja ir iš lėto susirenka salėje ir sako, kai visi baigs rinktis, tada pradėkite. Well, when should we stop? O kada baigti? Stop? What's that? Ką tai reiškia baigti? When the program's over. Tada, kai programa baigėsi. That meant all night long. Tai reikšdavo, kad visą naktį. Now think about it. They had their cows to feed. They had their children to go to school tomorrow. They got to do their trading. That doesn't stop. But sadhu sangha means we're not going away. We're staying all night long with the sadhus. Of course we're staying. Sadhu sangha means all night long with the sadhus. Ir tie žmonės turėdavo savo darbus, turėdavo vesti vaikus į mokyklą ir panašiai kitą rytą, bet sadhu sangha jiems reikšdavo, kad mes niekur neisime, kad mes visą naktį pabūsime, bendrausime su sadhu. And they weren't thinking, well, what about the kids going to school tomorrow? What about the cows that got to be fed? What about the business? And we'll do that. Don't worry about it. Jie pamirždavo tos visus rūpešius, kad reikia vaikus vesti į mokyklą, pašerti karves ir panašiai. Mes tai padarysime, dabar negalvokime apie tai. It's not that we lost our sleep. Ir ne tai, kad prarasime kažkokį miegą. No, we had fun. Mes pasilinksminsim. And if you have a question in the middle of the night, Ir jeigu kiltų toks klausimas vidury nakties. I had one sannyasi that I was asking a question in a train station once at 1 o'clock in the morning. Vieną kartą aš pirmą nakties, vieną sannyasio traukinių stoty paklausiau klausimo. And he was answering the questions. We're talking about Vaishnava etiquette. Mes kalbėjome apie Vaishnavo etiketą ir jis atsakinėjo man tą klausimą. And as long as I kept asking questions, he kept talking. Ir kol aš jam uždavinėjau klausimus, jis vis kalbėjo. And we went on for like an hour and a half until his train came. Ir mes kalbėjome 1,5 valandos, kol atvažiavo jo traukinys. And I thought, this is the renounced sort of life. If you've got a question, I'll just keep on going. We don't care what time it is. Time stops. Štai ką reiškia atsižadėjimas, kad I was impressed. This is renunciation. Yeah. Kol bus klausimų, aš atsakinėsiu juos. Tas sanyasis galvoja, štai tikras atsižadėjimas. I loved it. Man tai patiko, paliko įspūdį. That is a commitment. So if you've got a good question, and like I said, that this festival means we should develop a healthy attitude of asking questions to our friends, our subordinates, our superiors. Kaip aš sakiau, kad šitas festivalis yra gera galimybė išmokti uždavinėti tinkamus klausimus mūsų draugams, mūsų žmonėms, kurie nuo mūsų priklauso ir aukštesniems už mūsų. And you don't care. You would ask that question 100 times. You don't care. If it's really dear to you, if it's really important to you, you'll ask it 100 times. You don't care. Ir jeigu tas klausimas tikrai jums svarbus, kurį jūs turite, tai galite uždavinėti 100 kartų ir nesirūpinkite dėl to, jeigu jis iš tikrųjų jums toks svarbus. And the more you ask the question, the more nicer it becomes, the more packaged it becomes, the more relevant it becomes for everybody like that. Kuo daugiau jūs uždavinėsite tą klausimą, tą patį klausimą, to jis taps tobulesnis, to labiau turės ryšį su visais aplinkiniais ir panašiai. And if you got an answer that really impressed you,
Ir jeigu gausite atsakymą, kuris jums tikrai padarys įspūdį, time stops. You can remember that for the rest of your life. tai laikas sustos, visą likusį gyvenimą jūs prisiminsite tą atsakymą. So that is the high point. Štai toks yra esminis dalykas. Ekadasi meant upavasa. It means not so much fasting, but upavasa. Another Sanskrit definition of that is to reside next to God. Ir ekadašis tai yra ne tiek badavimas, kiek žodis naudojamas upavasa, kuris reiškia būti šalia viešpaties. If you're remembering Govinda, you are residing with Govinda. Jeigu atsimenat Govindą, tai jūs esate šalia Govindos. As Bhagavad Gita chapter 6, verse 30 says. Bhagavad Gita 6 skyrius 30 kelintas tekstas sako. Yo mam pashyati sarvatra sarvam cha mai pashyati tasyaham na pranashyami sacha me na pranasyati. One who was always thinking of me, one who sees me everywhere and every living being in me is not lost to me, nor am I ever lost to them. Tas, kuris mato mane kiekvienoje gyvoje būtybėje ir kiekvieną gyvą būtybę manyje, man niekada nėra prarastas ir aš jam niekada nesu. So when you're thinking of Krishna, then it's very good. Taigi, kai galvojame apie Krišną, tai yra labai gerai. And sadhu sangha or sadvi sangha means my friendship with devotees is going to empower me to remember Krishna more than yesterday. Sadhu sangha reiškia, kad mano draugystė su bhaktais įgalins mane geriau prisiminti Krišną negu vakar. Tatra loliam abhimulyam egalam. Rupa Goswami says bhakti means the intense greed to have it. Rupa Goswami sako, kad bhakti tai reiškia godumas gauti tai. So it's not what you lost, it's what you gained. Iš tikrųjų, tai nėra praradimas, tai yra atradimas. Just like for preaching. Just like for preaching. Pavyzdžiui, kaip pamokslaujant. You keep a diary. Turėkit dienoraštį. It was the highlights. It was the sweeties, the sweet persons that were saying, where have you guys been? I've been looking for this book for my whole life. Where in the hell have you been? You know? These are called sweeties, sweetie pies. You know? Sweetie pies, sweet people, nice people, wonderful people. They're called sweeties. You know? Pamokslaujant mes jas vadiname saldžiais žmonėm, kurie sako, kur jūs buvote tiek laiko, aš taip seniai ieškojau šitos knygos. And if you get one sweetie, then you can tolerate 200 no's. Not get out of my face. I don't want that. Nope. You can tolerate 200. You have one sweetie, then you can tolerate 200 no's. Ir jeigu jums pasitaikys vienas toks mielas žmogus, jūs galėsite pakęsti kitus 200, kurie netokie malonus, kurie sakys, nežinkis iš čia man. And what they used to do is they used to, if Gauranga sent you a sweetie, then you wrote that sweetie down in your diary. What happened when you met that sweetie? Ir jie knygų platintojai naudoja tą dienoraštį tam, kad užsirašyti, kai Gaurangas siūsdavo tą tokį mielą žmogų jiems, tai jie užsirašydavo dienoraštį, kas atsitiko, apie ką jie kalbėjo. Because sometimes, you don't want to go preach. Nes kartais juk nebūna jokio noro eiti pamokslauti. The mind is just like a donkey. It just doesn't want to move. Protas kaip pasilas užsispiria ir nenori niekur judėti. Sometimes you got to beat the donkey. Just move. You have to bribe the donkey. You put a carrot in front of the donkey. Kartais reikia mušti asilą arba Just move. Priešais į morką šniurelio, kad jisai pradėtų eiti į priekį. So, like this. So sometimes we just don't want to preach. We just don't want to serve Krishna. It's called causeless unwillingness to serve Krishna. We are donkeys. Our mind is a donkey. That's all. Kartais taip yra ir su protu, kad kartais mes visai nenorime pamokslauti. Tai vadinama be priežastinių nenorų pamokslauti. Mūsų protas pasidaro kaip pasilas. As soon as your mind tells you, you don't need to do it. You don't be a fanatic. You're sick. Or whatever. Some stupid excuse. Kai tik mūsų protas pradės kažkokius kvailus pasiteisinimus mums diktuoti, kad tau nereikia to daryti, tu nebūk fanatikas arba kad tu sergi panašiai. All you got to do is open your diary and look at that sweetie. Atsiversite tą dienoraštį ir paskaitysite apie tą mielą žmogų, kurį buvo sutikę. Then you go, wow, this is what I will miss. If I listen to my mind and I don't go preach,
then maybe I'll miss meeting another sweetie, like that. Ir jūs pagalvosite, kad jeigu aš paklausysiu savo proto ir neįsiu pamokslauti, tai galbūt aš praleisiu galimybę sutikti dar vieną mielą žmogų. Now wait a minute. How come I don't get sweeties every single day? Why? Why I don't get a sweetie every single day? Palaukit minutę, kodėl aš negalėčiau kiekvieną dieną sutikti tokį mielą žmogų? Maybe I don't deserve it. Galbūt aš to nenusipelnau? What did I do to deserve it? What have I done? What kind of commitment have I done that I deserve it, that Gauranga is going to use me as an instrument? Ką aš padariau to, What have I done? kad nusipelnyčiau to, kad Gauranga naudotų mane kaip savo instrumentą Do you want to know more? pamokslavinimui? Ar norite dar sužinoti daugiau? Sometimes you can't fast, or your relatives can't fast, or sometimes your father is just not a devotee, and you really would wish, if only my kid could be a devotee, if only my father would be a devotee. We start to think like that, right? Kartais, pavyzdžiui, pradedame galvoti, kad mes negalime badauti, arba, pavyzdžiui, apie tai, kad mūsų šeimos nariai nėra bhaktais. Jeigu tik mano tėtis būtų bhaktas, arba mano vaikas, jeigu mano vaikai būtų bhaktai. How many people, raise your hand if you thought like that? Pakelkit rankas, kas kada nors apie tai galvojate. Pretty good. Labai gerai. And the rest of you, if you think about it, you probably have. Ir likę, kas negalvoja, tai ko gero dar galvosite apie tai. Now, sometimes, something Sanatan Pad mentions about what happens. Ir Sanatan Pat sako apie tai, kas atsitinka. Well, if something happens and you cannot continue a fast, Jeigu kažkas atsitinka, dėl ko jūs negalite badauti, then the order of the guru, the order of a Brahmin, like that, then if it's the order of the spiritual master that you should not fast, or the order of a Brahmana that you should not fast, then you don't get any reaction. jeigu, pavyzdžiui, jūs gavote nurodymą iš savo mokytojo, iš Brahmano, tai tada nebus jokios reakcijos dėl to, kad jums nurodė nebadauti tą dieną. But I mentioned that there were 4 classes of people that just can't fast. Bet kaip aš minėjau, yra 4 rūšys žmonių, kurie tiesiog negali badauti. Kids under 8. Vaikai iki 8 metų. Prabhupada said that if they're under 7 years old, they're just like an animal, Prabhupada sakydavo, kad iki 7 metų vaikai tai kaip gyvūnai. So, don't expect them. I have talked to some Brahmin kids that they said, we did Ekadasi from the age of 3. How? Aš, pavyzdžiui, sutikau keletą brahmanų vaikų, kurie sakydavo, kad jie laikydavosi Ekadašį nuo 3 metų amžiaus. How did you do that? Kaip jums tai pavyko? He said, my parents, they were just so absorbed in Hari that there was nothing in the house to eat. So me and my siblings, my brothers and sisters, there was nothing to eat. We just fasted. There's nothing to eat. I'm sorry, Jis sakydavo, kad mano tėvai buvo taip panirę į Hari garbinimą, kad tą dieną paprasčiausiai nebūdavo namie ko valgyti. Ir aš, mano broliai ir seserys, mes visi badaudavom tą dieną. What about the cows? The cows, they got to eat, right? They got to eat grains, right? O kaip, pavyzdžiui, su karvėm, kas pamaitindavo karvės, juk jos turi valgyti? Not in Ekadasi. Tiksliai ne Ekadašį. Now that cow is going to cry. No, let it cry all day long. We ain't going to feed it. I'm sorry. Nors karvė mūkė visą dieną, nors ir visą dieną įmūktų, mes vis tiek jos nemaitindavom. Oh, come on, that cow has got some fat, don't worry about it, it'll live, Just give it some water, it'll live, Karvė turi kažkiek riebalų, tiesiog pagirdykim ją, užteks. That was right. It was interesting. Buvo labai įdomu. Now, what are you eating? Ką jūs valgote? We're eating Harinam. We're chanting and singing. Woo! Ah! Mes valgome Harinamą, šventus vardus. That was what fun was all about. Štai kokia būdavo Ekadašį. Now, but wait a second. What about my father, who's not a devotee? What about my kid, that I wish he was a devotee? Palaukit, o kaip su mano tėčiu, kuris nėra bhaktas, arba mano vaikais, kurie aš norėčiau, kad būtų bhaktai? Sanatan Pad says, you can do a vrata for them. Sanatan Pad sako, kad galite atlikti aukojimą jiems. You can go to Gornatai and say, look, Gornatai, here you are. We did this Ekadasi for your pleasure. Galite prieiti prie Gauranitai dievybių ir pasakyti, žiūrėkite, aš šitą Ekadašį atlikau jūsų malonumui. If you're pleased with any service that I have ever done,
please give the fruit of this Ekadasi to XYZ. You know, Jeigu jums patiko ta tarnystė, kurią aš atlikau šią dieną, tai prašau, perduokit tos tarnystės vaisius tokiam ir tokiam asmeniui. in this way, XYZ will come to your lotus feet in a future birth. Ir tokiu būdu tas asmuo X jūsų sekančiam gimime, kad sekančiame gimime jis ateitų prie jūsų lotoso pėdų. So you're not asking for a mundane benediction. Taigi jūs neprašote kažkokio tai pasaulietinio palaiminimo. We want our father, we want our child to become a devotee. I mean, it's a logical thing. We want somebody who does not like Krishna to become closer to Krishna. It's not mundane. Mes norime paprasčiausiai, kad mūsų tėvas arba vaikai taptų bhaktais, tai nėra kažkoks tai materialistinis noras. Tai... Do you want to know more? Sanatan Pat says if you do that for somebody, you get 100 times the benefit as if you did it for yourself. Ir Sanatan Pat sako, kad jeigu tą auką atlikote dėl kieno nors kito, tai gaunate 100 kartų didesnį rezultatą, negu kad būtumėte atlikę dėl savęs. Come on, you think about it. You know, devotees do selfless service to for other devotees. You think they're going to lose? Pagalvokite apie tai, bhaktai dažnai atlieka tarnystę, kuri skirta ne jiems patiems, o kitiems bhaktams. Ir argi jie ką nors praranda dėl to? Now, Arjuna in Bhagavad Gita chapter 6, Arjuna Bhagavad Gita 6 skyriuje he's asking about the uncontrolled mind. klausia apie nekontroliuojamą protą. And he goes, such a person deviated from the path of devotion. They're neither material expert, they're not spiritual expert, they're lost. Ir sako, jeigu žmogus sekė bhakti keliu ir paskui metė tai jis nebus nei materialiuose srityse, nei dvasinėje srityje kažko pasiekęs ir negi jis prarado viską. Krishna says very clearly, Krishna labai aiškiai atsako. this is 640. Bhagavad Gita 640. 6 skyrius 40. Parthanavaya namutras vinasyas tasya vidyate nahi kalyana krishkachit durgating tatagicchati. One who is engaged in devotional service does not meet with destruction in this world or in the spiritual world. One who does good, my friend, is never overcome by evil. Ten sakoma, kad tas, kuris atlikinėjo dvasinę veiklą, niekada nebus sunaikintas nei materialiame, nei dvasiniam pasaulyje ir tie rezultatai veiklos neišnyks. Tas, kas daro gėrį, niekada nebūna nugalimas blogio. So there you have it. Štai išvada. There you have it. And he goes, and also, if you take Bhagavad Gita 1869, the famous preaching verse, right? Ir Bhagavad Gitos 18 skyriaus 69 tekstas. Nachatasman manusheshu kaschid me pritama anyat priyataro bhuvi. He said, for one who engages in devotional service, who preaches like this to other people, he said, for them devotional service is guaranteed, and they're going to come back to me. Krishna sako, kad tam, kuris užsiima atsidavimo viešpačio tarnystę, kuris pamokslauja, yra garantuota, kad jis sugrįž pas mane. So you don't lose. Taigi mes nieko neprarandam. And and it's stuff like, for those that are self-employed, that if you're lucky, if you're self-employed, then you can adjust your life. Ir pavyzdžiui, jeigu žmogus rūpinasi tik savimi ir yra laimingas, žinoma, jis gali susitvarkyti savo gyvenimą, rūpindamis savimi. If you have a job outside, if you're doing service, you're working for some company. Pavyzdžiui, jūs dirbate kažkoje kompanijoje, ne bhaktų. If you really have integrity in your job, Jeigu jūs tikrai ten pritapsite tame darbe, then your employer should pretty much be very flexible with you. tada jūsų darbdavys bus labai lankstus jūsų požiūriu. Because the problem is, Ekadasi doesn't always come on the weekend, right? It comes in the weekdays sometimes, right? Yra tokia problema, kad Ekadašis ne visą laiką būna savaitgaliais, kartais būna darbo dienomis. So when Ekadasi comes, you say, I'm sick. We have Bhava Roga. My mentality is sick. I am sick, And they're like, yeah, you're sick. Stay home, Ir jūs sakysite savo Stay home. viršininkui, Stay up all night, chant all night, Kai Ekadašis išpuls tokią darbo dieną, jūs savo viršininkui pasakysite, aš apsirgau, negaliu dabar atvykti į darbą, jis sakys, gerai, lik namie. Right. And Bhakti Siddhanta says, no, wait a minute. What about our health? Aren't we going to lose something if we fast? What about our health? Ir dar klausimas yra,
Kaip dėl sveikatos, ar mes kažką prarandame sveikatos prasme, kaip badaujame? Now, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, physical illness with Hari Bhajan is preferable to physical fitness without Hari Bhajan. Ir Bhaktisiddhantas Sarasvatis sako, kad fizinės lygos ir Hari Bhajanas, tai yra kartojimas šventų vardų, yra geriau negu sveikas kūnas ir neturėti to šventų vardų. We are here for a very short time. Mes čia esame labai trumpai, būsime labai trumpai. If the body wears out by constant devotion to Lord Hari, then our efforts will be crowned with success. Jeigu mūsų kūnas susidėvės stengiantis patarnauti viešpačiui Hari, tai mūsų pastangos nenueis veltui. So when you take everything together, you think, wow, that's pretty impressive, you know? Ir kai visą tai susumuojame, sudedame kartu, tai galvojame, tai tikrai įspūdinga. And wait a minute, how do we go from here to there? Ir kaip mums iš dabartinio lygio pereiti tą aukštesnį? You know, like from grains and beans and you know, maybe 25 rounds, you know, how do we go from here to there? That's the question. Kaip iš to lygio, kad pavyzdžiui nevalgome grūdų ir ankštinių ir kartojame gal 25 ratus per ekadašį, kaip pakilti iki to aukštesnio lygio? Bhagavad Gita mentions in 625 that you should do it step by step. Bhagavad Gita 6 skyriuje 25 tekste sakoma, kad reikia eiti palaipsniui, žingsnis po žingsnio. Shanai shanara paramet buddhya dhridigrahitaya atma samstamana kritava nakanchena pachintayet. Do it step by step. Darykite tai žingsnis po žingsnio. So, how do you do it step by step? Kaip tai daryti žingsnis po žingsnio? Okay, now suppose you're used to 3 meals, right? On normal days, let's say. Pavyzdžiui, šiokią dieną jūs valgote, paprastą dieną valgote 3 kartus per dieną. Okay, throw one on Ekadasi. Let's just say, all right, for 6 months of Ekadasis, we're going to throw one meal. Pavyzdžiui, tada nusistatykite savo, kad vieno valgio atsisakote per ekadašį pusę metų. Now, what is a meal? Kas yra maistas? Meal means you gotta shop, you gotta buy it, right? You gotta chop it, you gotta cook it, you gotta offer it, you gotta distribute it, right? Maistas tai reiškia, kad turime eiti į parduotuvę, nusipirkti produktų, juos paruošti, išvirti ir pasiūlyti dievybėms ir toliau pasiūlyti žmonėms, kurie valgys. And then you gotta distribute it. Yes. And then you gotta eat it. Ir po to dar turim suvalgyti jį. And you all know, if it comes out this end, it's gonna go out the other end. Ir mes žinome, kad suvalgysim, reiškia, iš vienos pusės išeis pro kitą pusę. Then there is post-prasadam paralysis. Post-prasadam paralysis. Post-prasadam paralysis is, what is it? Prasadinis paralyžius. You fall asleep, right? Užmigsime pavalgę. Add the whole thing up. Do the math. Add it up. Suskaičiuoti, kiek prarandame laiko. Minimum 4 hours. Bent 4 valandas. So if you threw one meal, you save 4 hours. Wow! Jeigu atsisakom vieno valgio, vieną kartą pavalgyti, tai sutaupome 4 valandas. What are you going to do with that 4 hours? Ir ką darysime per tas 4 valandas? Are you going to space out? Ar pramogausime? So if you keep a diary, this is what I did with my 4 hours. I gave up a meal, but I won like this. Then you start to think that, wait a minute, that 4 hours was valuable. I won with that 4 hours. Ir mes, pavyzdžiui, dienoraštį rašysime, kad aš sutaupiau 4 valandas ir per tą laiką dariau tą ir tą. Ir tada paskui galvosime, reiškia, aš tiek daug išlošiau, sutaupiau 4 valandas. Think about it. Human being means manishana. Manishana means thoughtful. Pagalvokite apie tai, nes žmogiška būtybė, tai vadiname manišana, tai reiškia protinga. So if you do that for 6 months of Ekadasis, if you can do that, and yeah, that was pretty fun. I saved 4 hours. I got a lot done. I got done what I haven't got time to do for the whole 2 weeks. Pretty good. Ir per tą pusę metų, kai jūs atsisakysite vieno maisto, tai pamatysite, kiek jūs sutaupėt laiko ir galvosite, kaip gerai, aš tiek sutaupiau laiko ir padariau tiek daug, kam neturėdavau laiko ištisas 2 savaitės. That was fun. Let's do it a little more. Tai buvo labai nuostabu, dabar reiktų dar daugiau padaryti. Throw another one. Okay, instead of eating 3 meals a day, we're throwing 2. Vietoj to, kad valgyti 3 kartus per dieną, dabar atsisakysiu 2 kartus ir valgysiu tik tai 1 kartą per dieną. Wow, we saved 8 hours. Woo! Sutaupysiu 8 valandas.
And what did you do for those 8 hours? Ir ką veiksit per tas 8 valandas? So if you did something, if you studied something, if you chanted extra rounds, and what you don't have time to do the rest of 2 weeks, Ir jeigu jūs you got something. per tas 8 valandas pastudijuosit šastras ar pakartosit daugiau ratų, tai yra tai, kam jūs neprisiruošėt per tas likusias 2 savaitės iki Ekadašio. Did it mess up your health? Ar tai pakenks jūsų sveikatai? Nah, not really. Ne, nepakenks. Okay, look, that was fun. Now let's just increase it a little bit more. Na, dar truputį padidinam šitą. Do that 6 months of Ekadasis. Now, 6 months of Ekadasis means there may be some emergency, something came up in the middle, you weren't planning for it. You're determined. I'm going to do this. I don't care what. Pavyzdžiui, jeigu nusitikėt, kad 6 mėnesius per Ekadašius aš laikysiuosi tokių taisyklių, bet gali būti kažkokie neplanuoti atsitikimai, kad jūs, reiškia, neplanavote, kad taip įvyks, bet jūs turite tą tvirtą ryžtą, kad aš taip to laikysiuosi. Now, if you won, now you think, hey, that was fun. Now let's do it a little more. Pamatysite, kad visa tai buvo labai smagu ir norėsite daryti toliau tai. Okay. The one meal we take, we're going to take it. Now, this is what the Sanskrit says. If you eat only one meal after the sun sets. Ir kaip sakoma šastrose, jeigu jūs valgote tik tai vieną kartą po to, kai saulė pateka, you get 50% of the benefit. Gaunate pusę naudos. That means you're eating one meal at night and you're staying up all night. You got 50%. Kai saulė nusileidžia, reiškia, kai jūs valgote, kai nusileidžia saulė ir visą naktį nemiegate, gaunate 50% naudos Ekadašio. Suppose you eat one meal at noon. O pavyzdžiui, jeigu jūs suvalgote maistą vidurdienį, then you got 25%. tada gaunate ketvirtį Ekadašio naudos. Now, what is kalpavasa? Kas yra kalpavasa? Kalpavasa means fruit, yogurt. It means no muss, no fuss, no pots to clean. Kalpavasa tai yra vaisiai ir jogurtas, tai reiškia, kad nereikia terlioti su indais, nereikia jų plauti. Shut up, leave me alone. Basically, that's what you're saying. I'm eating fruits and yogurt. My dear fire of digestion, shut up, leave me alone. Tai reiškia, kad mes paprasčiausiai nutildome savo virškinimo ugnį, mes valgome tai, kas paprasčiausia ir dėl to nurimsta. Now, and I saved 8 hours. Wow! Ir sutaupome 8 valandas. Next, if you manage that, do that for about 6 months of Ekadasis, if you're going to manage that. Ir jeigu tai pavyks, tai per sekančius 6 mėnesius 2 kartus atsisakyti 2 maistų per Ekadašio dienomis. Then like a sportsman, raise the bar a little bit more. Tada kaip sportininkai pakelkite tą kartelę aukščiau. Okay, look, we'll just drink water. Paprasčiausiai gerkime vandenį. Huh? And we'll just do whatever we got to do and we'll drink water. Darykim visą, ką priklauso tą dieną, bet vien tik tai gerkim vandenį, nevalgykime. And we'll chant extra rounds. Ir sukartokime papildomai daugiau ratų. And we'll read extra Bhagavatam. Daugiau paskaitykime Bhagavatam. That's good. Tai bus gerai. If you can do that for 6 months, Jeigu dar 6 mėnesius taip išlaikysite, then you can do Nirjal. tada galima daryti Nirjal, no water. nirjal, be vandens. Now, you know what happens when you do Nirjal? Ir kas atsitinka, kai atliekame tą nirjal be vandens badavimą? All the toxins from your body come out. Visi toksinai iš kūno pašalinami. Everybody needs a vacation, especially your fire of digestion. Visiems reikia pailsėti, ypač jūsų virškinimo ugniai. For 14 days, your body is not very fragrant. 14 dienų jūsų kūnas yra apsunkęs. So by fasting, you burn so much toxins out of the body. Ir badaudami jūs tiek daug sudeginate toksinų iš savo kūno. This is why, scientifically, when they break fast the next morning, it's with yogurt mixed with milk and water. Štai dėl ko moksliškai skaitosi, kad nutraukti badavimą reikia su jogurtu, sumaišyti su vandeniu. Because it's light. It's very light. And it will ease your body, all the toxins to be eliminated from the body. Nes tai yra labai lengvas maistas ir jis padės pašalinti toksinus iš jūsų kūno. And even better than that, wow. Ir
Yra dar geresnis dalykas. When you take that milk, yogurt, water combination and you pour it over the deity. Jeigu jūs panaudojate tą jogurtą, pieną ir vandenį, kad nuplauti dievybės. See, and that abhishek, if you have a deity, suppose most Brahmins, most householders have your own shalagram, your own Vishnu Tattva. Daugelis šeimos žmonių turi savo dievybės, šalagramą arba Vishnu Tattva dievybės. So when you wash the deity before the Ekadasi breaks, Jeigu jūs nuprausite dievybės prieš pasibaigiant Ekadašiui, otherwise, it was interesting. Bhanu Swami said, 2 weeks of your worship go to the demon Vatapi if you don't do it. Bhanu Swami sako, Interesting. jeigu jūs to nedarote, tai Interesting Shastrik Pramanam. 2 savaitės dievybių garbinimo nueina veltui. Do you know who the demon Vatapi was? Kas toks buvo Diman Vatapi? There was Vitapi and Vatapi. They were 2 brothers. Buvo Vitapi ir Vatapi, 2 broliai. And they were Rakshasas. They were man-eaters. Jie buvo rakšasai, jie žmogėdros. And they had this scam going on, you know. They had this scam going on, you know, like people who pickpocket you or something, you know, gypsies or something like that. They had some scam. Ir jie buvo tokia gauja, kurie keliaudavo kartu. So what they did is they used to go, Vatapi used to turn himself into some yagya shishta, remnants of the sacrifice. Vatapi pasiversdavo jagya šištą, tai kažkokias liekanom naukojimo. And they used to approach the sage, my dear great sage, we have this, this is prasadam from the sacrifice. This meat sacrifice is prasadam from the sacrifice. Please take it. Ir jie prieidavo prie kokio nors brahmano ir sakydavo, štai mes turime liekanas naukojimo, čia yra prasadas, prašom, paragaukite jo. And then, when the sage ate that yagyashishta, then the other demon, Vitapi, would chant the mantra, and his brother would be transformed, and his belly of the sage would be broken. Tat! You know, and then they would both eat the sage. You know? Kai tas išminčius suvalgydavo tą prasadą, kitas brolis, kuris buvo padavęs tą prasadą, sukartodavo mantrą ir iš to maisto jo skrandė vėl atvirsdavo tas jo brolis į demoną ir tas žmogus plyšdavo per pusę ir jie suvalgydavo jį. So, and they continued that scam for a while until they met Agastya Muni. Now, Agastya Muni was a little rishi, he's about kneecap high, you know, small guy. Ir jie taip tęsė toliau naikino brahmanus, kol galų gale sutiko Vaistamūnį. Agastya. Small little fellow. Agastya Muni, kuris buvo mažiukas toks. He's a dwarf, you know. Nykštukas. So they gave him the Yagyashishta and he went, he belched like, well, he digested him. Before he could chant the mantra to transform him back, Agastya Muni had already digested him. Ir Agastya Munis tik tai suvalgęs tą maistą iš karto atsirūgo, tai reiškia, kad jis jau suvirškino visą tą maistą dar prieš spėjus pasakyti tą mantrą. So, but evidently the spirit soul of that Rakshasa is still on. So, he's somewhere, you know. So, if you worship the Lord in an improper time, 2 weeks of your puja result go to that fellow. Ir todėl yra sakoma, kad jeigu jūs, reiškia, nenuprausite dievybių, kada šią dieną, 2 savaitės jūsų garbinimo nueina pas tos demonus, tos rakšasus. Now, actually, it's a fact. The more you worship Krishna and chant more rounds and read more Bhagavatam, then Krishna embraces you really well. Ir iš tikrųjų tai yra faktas, kad kuo daugiau jūs skaitote Bhagavatam, kuo daugiau kartojate džepas, tuo labiau Krishna jūs priima. That's mentioned in Adi Lila, chapter 4, verse 19. Adi Liloje šitame šritamrite sakoma, Chapter 4, 4 skyrius, verse 19. 19 tekstas. Whichever way my devotees worship me, I reciprocate accordingly, and that is my natural characteristic. Kaip bhaktai mane garbina, aš taip jiems ir atsakau, ir tai mano natūralus bruožas. So when you read all this stuff, you know, all about the Ekadasis, you read all about this, history and stuff. Ir kai skaitom visas šitas istorijas apie Ekadašius, then you read about this, you're not surprised. Even if your daytime job is and your background, your heritage is very degrading, if you do Ekadasi, if you dedicate yourself for 2 days, 3 days to Vishnu, 2 times a month,
you're liberated. End of story. Tai nebesistebim tom istorijom, kad reiškia, net jeigu jūsų darbas labai sukelia degradaciją, kažkoks tai labai žemas darbas, bet jūs laikotės 2-3 dienas ir kadačią skiriate viešpačiui, tai jūs galų gale pasiekite išsivadavimą. So all we got to mention is, try it, you'll like it. Paprasčiausiai pabandykite ir jums tai patiks. Now, we all need each other. In this movement, in terms of getting along with each other and interpersonal relationships, we need each other. Ir šiame judėjime mums reikia vieniems kitų. So, therefore, we want to invite everybody to please come and have fun. Dėl to mes kviečiame visus ateiti ir pasilinksminti. Go ahead and just try it for a little bit. For a little bit. Some people will try it all night. Some people will try it a few hours. Whatever you do, nobody loses. You know? Ateikite ir pabandykite, kiek galėsite truputį, ar kiti gal visą naktį ištvers, o kiti reiškia, kiek galėsite, tiek jūs nieko neprarasite. And you'll be surprised. Ir jūs būsite nustebinti. I've had devotees come up to me and said, you know, we had fun, we danced all night, and then all of a sudden, I got brains from within, how to deal with a lot of problems I've been having for so long. Kai Bhakti, pavyzdžiui, buvo prie manęs priėję ir jie sakė man, kad aš visą naktį šokau kirtone ir paskui kažkaip staiga man atėjo suvokimas, kaip išspręsti daugelį problemų. And I just laughed and I said, welcome to Ekadasi. Yeah. Ir aš tiesiog nusijuokiau ir sakiau, sveiki, atvykęs į Ekadašį. All right, so what's happening? My duty's going to speak now, huh? That's it. It's what? We need some break. Yeah, we need a break. We will have a marathon. Okay, right. Okay. Pertrauka. Have a break. Have a break. Hare Krishna. Visrambha Madhava Swami.